Sezono Žalgiriui iš tikrųjų būna toksai banguotas, ne, vadinkim, tai būna pergalės prieš Sūduvą, bet to pačiu būna kluptelėjimai prieš silpnesnes komandas. Kodėl taip yra, ar tai naujo trenerio galbūt dar toksai braižas, toksai dar neaiškus komandai ar kitos priežastys? Ne, manau, atsiliepė, aišku, ta visa situacija dėl koronos viruso, kai sugrįžome ir žaidėjai patirdavo traumas ir ta rotacija žaidėjų buvo iš tikrųjų išmuša iš vėžių. Kaip pastovi yra ir treneriui sunku, ir tiek patiems žaidėjams, nes pastovi vis keičiasi tas startinis 11-ukas. Ir manau, tas aišku ir atsiliepė. Neblogas startas Europoje, iš tikrųjų pergalė užtikrinta pergalė tiek žaidimų, tiek rezultatu. Koks buvo jausmas būtent žaisti jau tokioje tuščioje arenai, bet girdint fanus kažkur iš toliau, ar jie girdėjosi, matėsi ir ar jie įkvėpė komandą? Nu taip, tai net varžybų pradžioje iš karto jie paleido savo pirotechniką, tos dūmus žalius ir, kaip ir minėjau, kad iš karto visiems žaidėjams sakau, kad žiūrėkite, fanai su mumis, fanai šalia, jie mus palaiko ir mes turime tą ugnelę savyje uždegti ir siekti pergalės. Iš esmės, jūs esate labai arti to tokio nacionalinės rinktinės rekordo sumušimo. Esate kol kas su Skerla vienodai susirinkę tų tokių rungtynių. Yra jokaujama, kad trenerio asistentas deda visas pastangas, kad jūsų nebekviesti rinktinę, kad išsaugotų savo rekordą. Ką tas rekordas reiškia jums? Na, man asmeniškai tai aišku didelė garbė, kaip ir sakau, kad čia kiekvieno turi būti tokia svajonė, kiekvieno toks tikslas būtų, kad kuo daugiau atstovauti Lietuvos nacionalinę rinktinę. Bet taip dabar kažkaip labai to nesureikšminu, bet tik tais, sakau, čia yra didelė garbė ir tiek. Daugelis jūsų amžiaus žaidėjų iš tikrųjų baigia karjeras, tuo tarpu jūs žaidžiate startę tiek klube, tiek dažniausiai rinktiniai. Kur yra jūsų ilgaamžiškumo ir ta tokia jaunatiško maksimalizmo paslaptis? Na, tai kaip ir minėjot, kad iš tikrųjų pas mane tokia yra ta kovotojo dvasia, didelė energija ir aš nesavęs neskaitau niekada veteranų viduje. Išeinu ir kiekvienoje treniruotėje atsiduodu maksimaliai. Ir sakau, gal tas azartas, nenusileidimas ir dar tas noras iš tikrųjų žaisti. Ir manau, jau viskas, paskui ir kūnas jau pradeda vargti, kai ir galva pavargsta. Tai čia, manau, esminis dalykas. Naujas tautų lygos etapas, naujas etapas rinktiniai, naujas galimybės. Ką jūs išvilgėt naujame etape? Ką mes galim pasiekti, pavyzdžiui, kaip rinktinė? Nu, tai kiekvienas etapas naujas duoda tą tikėjimą, kad galim pagerinti savo žaidimą, galim siekti tų pergalių ir kad galbūt prisijungs ir nauji veidai ir pagaliau atrasime savę jėgų, tikėjimo, kad galime kovoti, galime laimėti ir tas atsiras tramplinas gal mums visiems į tą gerą Lietuvos futbolą. Pirmasis varžovas Kazachstanas, ar jau teko bendrauti su treneriais, stebėti jų žaidimą, ko galima tikėtis iš jų? Tikrai nėra paprastas varžovas, nes teko žaisti ir anksčiau ir Žalgiriui su Astana klubu ir žinom, kad turi tikrai pajėgių žaidėjų, bet savo ruoštų tikime savo jėgomis, žaidžiame namie, taip kad tikrai veikiamas varžovas ir sieksime 3 taškų, pradėti ciklą pergalę. Kokie yra pagrindiniai tikslai sezono pabaigai ir kiek realu jos įgyvendinti? Nu, pagrindinis, kaip visuomet, pagrindinis yra Žalgirio tikslas iškovoti pirmąją vietą A lygoje ir Europos turnyruose pasirodyti kuo geriau. Taip kad, aišku, situacija biški komplikavomės, pralaimėję paskutinės rungtynės žaidimi prie Sūduvą ir sužaidė lygiom su Riteriais. Bet šiuo metu skaitau, kad A lygos klubai daugmaž nėra tokių labai silpnų. Ir visi gali, jeigu nenusiteiksi, visi gali atimti iš tavęs taškus, taip kad tikiuosi, kad Sūduva dar suklups prieš tuos klubus, o mes savo ruoštu stengsimės visas rungtynės laimėti.